Sveiki visi, šiandien siuntinys iš Amazon. Turėtų būti tokia lemputė. Tiesa, atkeliavo tai prastai išklijuotas. Nežinau kodėl. Taip, šitą išmetam. Taip, ir turėtų būti tokia lemputė su tokia, nežinau, blikčianti, gal ten kuprinės prisitvirtina ar kažkur. Ar naktį, jeigu bėgiojat. Va, rašo, kad raudona, mėlyna, emergency flash, offers up to, iki 1000 metrų, tai iki 1 km. Nu, abejoju. Taip, auto switch from vertical to horizontal light by gravity sensor, žodžiu, automatiškai įsijungia. Type C, rechargeable design, žodžiu, įkraunama. Baltarų diodai, yra ledai balti. Raudoni, mėlyni. 1000 metrų matomumas. Nu, įdomu, čia įdomu. 640 mAh baterija, ličionų baterija. 20 mažiau, ar čia mažiau, ar daugiau 20, nu, neatsimenu. Nu, daugiau negu 20. Nu, nežinau, red and blue flash. A, tai va, čia rašo, tiksliau. Jeigu raudona ir mėlyna, tai 120 flash warna. Ai, tai 20 valandų, raudona ir mėlyna 2, ai, čia turbūt mode, pirmas modas, tai 20 valandų, 22, trečias 10, viena balta lempa, tai 11. Nu, ok, emergency light. Nu, žiūrim, kas čia. Tokia, žinot, su brandu, ne taip, kaip būna ten iš kokio AliExpress'us, o. Nebloga plasmasė jaučiasi, nes būna, kaip ir minėjau, užsisakai iš AliExpress'o, o ten jau išpakuoji ir jauti, ir dar sunkus šitas. Nieko savo. Ir dar žiūrėkit, toksai va čia prisitvirtina. Normaliai. Taip, ir įsistato į tą, a, dar taip. Ir tą dėklą turbūt čia kažkaip, jo, įsistato. Galima ir išimti. Ar negalima išimti? Ai, va čia mygtukas yra. Ar ne? Plaukit, čia paspaudi ir turėtų iš... Ai, ne. Čia yra pakrovimas, tai... Turi jisai išsiimti. Va, išsiėmė. A, čia galima netgi, žiūrėkit, netgi šitą dėklą išimti. Taip, čia yra pakrovimas turbūt. Kaip jie žada USB-C. Nu, kai išpakavau, tai, žinau, normaliai. Nu, ir 4 modai parašyti. Gerai, pabandom įjungti kažkurį, tai... O, vau. Labai ryškus diodai, net negaliu žiūrėti. Bet mirkčia aš tai taip įdomiai. Faino. Tik čia gal geriau namie žais, nes... Nežinau, ką čia su tokiu daryti. Emergency light. Tik kokiems apsauginiams tinka, nežinau. Kažkas nešioja. Taip, antrą modą jungiam. Ir jis turi gravity sensor, tai čia kažkaip turėtų auto switch from vertical to horizontal light by gravity sensor. Specifications, gravity sensor, switch vertical to horizontal light automatically, press and hold the switch for 3 seconds to select the gravity sensor on or off. Jo, čia žiūrėkit, yra magnetas, dėl to ir prisitvirtina. Bad twice to turn off the light. Back twice, what? O, geras. Taip. Man kaip reikia skaityti instrukciją. Žodžiu, taip. Čia laikinai išjungiat. Čia netgi turi jutiklį, va. Geras. 3 sekundės palaikai turi įsijungti gravity sensor. Jo, dabar žiūrėkite, įsijungia gravity sensor.
Taip, tai čia yra. Taip. Išjungtas. Tai jis turi tokias funkcijas, pasirodo, laikinai galima išjungti. Taip, dabar aš įjungiau. Laikinai galima išjungti patapinus čia. Jo, du kartus patapinus čia. Dabar neveiks. Du kartus patapinat ir pradeda veikti. Laikinai, pauzę tokią padarot. Taip, Gravity Sensor galima įjungti 3 sekundės palaikius šitą mygtuką. Nu va, laikė. Dabar turėtų, matot, aš paverčiu ir šitą suveikia. Gerai, dar kartą. O dabar irgi suveiks, ar ne? Gravity Sensor. Ne visais atvejais suveikia, nes tas vis tiek veikia. Nu, normaliai. Tai va, tai toks įdomus dalykas. Visai nieko, man patinka. Taigi, dabar jau perskaitėm instrukciją ir galėjau atsisveikinti. Iki kitų kartų.